Prasti buvo metai keliauti motociklu. Tiesą sakant, tokie katastrofiški, kad gali nužudyti bet kokią idėją apie tolimus ir nepažįstamus kraštus. Šalies skelbiamas karantinas ir tada gyventi negalėsim. Tai laikymasis visų rekomendacijų. Kartais galvoju, kad jeigu būtų kokia laiko mašina, būtų gudru nukeliauti laiku atgal, apkeliauti pasaulį ir dabar dalintis nuotraukom ir istorijom. Žinau vieną būdą, kaip sugrįžti laiku atgal dar iki pasaulinės pandemijos ir apkeliauti pasaulį motociklu. Aš turiu net 4 laiko mašinas ir aš noriu apie kiekvieną iš jų papasakoti. Pirmoji knyga yra Amerikos lietuvio Kazio Almeno knyga, kuri vadinasi Motociklu per Afriką. Aš nežinau, ar tą daiktą, kuriuo jisai keliavo, galima pavadinti motociklu, nes tai yra 50 kubikų itališkas motocikliukas, bet jisai savo kelionę pradeda 1968 metais, tuo metu, kai baigė branduolinės energetikos studijas Amerikoje, atskrenda į Italiją ir aprašo, fotografuoja, aprašo lietuviškai, siunčia įvairiem žurnalam, gražia konservuota Amerikos lietuvių kalba. Kas yra įdomu, kad jisai nebaigė savo kelionės taip, kaip jisai planavo. Jisai planavo pervažiuoti ją visą išilgai, bet šita, kaip ir daugelis kitų kelionių, kartais tiesiog turi baigtis ne taip, kaip keliautojas planuoja. Kas nutiko, aš nepasakosiu, bet tai kartu parodo, koks sudėtingas buvo ir vis dar yra Afrikos kontinentas. Reikėjo turėti didelius kiaušus, norint keliauti per Afriką 68 metais. Bičias, kuris turi tokius kiaušus arba turi juos didesnius negu pats man, yra Semas Manicomas. Jisai prieš kelis dešimtmečius parašė knygą, kuri taip ir vadinasi Į Afriką. Kas yra įdomu, kad jisai nieko bendro neturėjo su motociklais ir kelionėmis iki šitos kelionės per Afriką. Jisai užsikrovė, persikrovė savo BMW GS-ą, sėdo ir važiavo per dykumas. Man labai patinka tai, kad jisai labai atvirai rašo apie savo nesėkmes, apie avarijas, apie savo žioplumą, apie atsitiktinumus, kurie jį išgelbėja nuo žūties ir taip toliau ir panašiai. Ir aprašo, kaip atrodo turizmas, netgi tuo metu, kai jisai pradeda kelionę, pavyzdžiui, jisai rašo, kiek yra kitų enduro motociklų kelte iš Graikijos į Egiptą tuo metu. Manoma, kad jisai buvo pirmasis, kartu su bičiuliais, su kuriais susipažino, pirmasis motociklu pervažiavęs Etiopiją iš Sudano sausumą. Po ten pasibaigusio karo Etiopijoje neramu ir dabar, taigi tikrai reikia turėti, kaip ir sakiau, didelius kiaušus, bet ir reikia turėti labai daug atvirumo ir drąsos pasakyti, kas nesisekė taip pat. Dar viena knyga, kuri, aš manau, yra pati geriausia kelionių knyga pastaraisiais metais, tai yra Elsbeth Baird Lone Rider, arba Viena ant motociklo, taip turbūt būtų galima versti šitą pavadinimą. Čia taip ir rašo, kad jeigu jūs turite galimybę perskaityti tik vieną kelionių arba nuotykių knygą šiais metais, perskaitykite šitą knygą. 82 metais, tuo metu, kai Elsbeth Baird buvo 23 metai, jis sėda ant BMW motociklo ir per 2 metus apvažiuoja pasaulį. Neįtikėtina istorija, ne tik dėl to, kad jį buvo moteris vyrų pasaulyje ant motociklo, aš net pamečiau skaičių, kiek kartų buvo bandoma ją išprievartauti. Šita istorija neįtikėtina dar ir dėl to, kad čia yra labai graži meilės istorija. Vėliau Elsbeth aprašo taip pat, kodėl beveik 30 metus ji niekam nepasakojo apie šitą savo kelionę. Ir tik tai po to, kai prieš kelerius metus su ja susisiekė žmonės iš Holivudo, ji sutiko parašyti knygą, ištraukė nuotraukas, ištraukė archyvus. Ir aš tikiuosi, kad ne tik filmas išvys dienos šviesą, bet ir šita knyga lietuviškai pasirodys knygynuose, kad kuo daugiau žmonių, kuo daugiau moterų ją galėtų paskaityti. Aš norėčiau, kad mano dukros semtųsi įkvėpimo iš Elsbeth Baird. Įdomus dalykas, kad didelė tikimybė, kad su Elsbeth Baird mes galėjome susitikti arba prasilenkti kažkur pamyrę šiemet, nes ji turėjo tokių planų ir mes turėjom tokių planų. Ir dabar pereikim prie mano mėgstamiausios knygos. Aš manau, kad tai yra geriausia istorijoje kelionių knyga.
Tai Tedo Simono Jupiterio kelionės, Jupiter's Travel, 74 metais jisai sėda ant triumfo motociklo ir per 4 metus apvažiuoja pasaulį. Jūs galite įsivaizduoti, kokio masto tai yra kelionė. Niekas, tikrai niekas nevažiavo motociklais aplink pasaulį 74 metais. Apskritai motociklais tais laikais važinėjo tik tie, kurie negali nusipirkti automobilio. Ir šita jo kelionė. 100 tūkstančių kilometrų per 54 šalis lyginama, jis lyginamas tarsi motociklizmo Magellanas yra Tedas Simonas. Jam yra maždaug 80 metų, jis vis dar gyvena Prancūzijoje, yra 2 kartus nuvažiavęs šito maršrutu aplink pasaulį ir parašęs keletą kitų knygų, visos jos yra fantastiškos, nes neišleido ir savo autobiografiją internetu, savo bloge. Taigi būtinai paskaitykite, ką jis rašo, kaip jis rašo, nes jis rašo labai labai gražiai. Ir kitas dalykas, kuris verčia susimastyti, skaitant visas šitas knygas apie kelionę žmonių, kurie keliavo labai labai seniai, yra tai, kad pasaulis sudėtingas buvo ir tuo met. Pasaulyje buvo ligų, buvo karų, kurių nebuvo galima išvengti, bet žmonės kažkaip rasdavo galimybę važiuoti, pasveikti nuo ligų, gauti pinigų, kai jie būdavo apvagiami, susitvarkyti motociklą, kai jie sugesdavo, jie tikrai sugesdavo. Tikiuosi šitos knygos jums taps įkvėpimu ir labai norėčiau, kad svajonės, kurias įkvėps šitos knygos, taptų realiais planais.